Ir džiaugiuosi, kad kaip matau, kvorumas yra, nes dalyvauja Zenonas Streikus, Domas Griškevičius, Ieva Urbonaitė, Urbonienė, atsiprašau, mačiau yra Robertas Šarknickas ir aš tai jau bent jau 5 nariai, kiti gal tikiuosi irgi greitai prisijungs ir tada turi bent jau 5 žmonių užtenka irgi jau kvorumui, tai galime pradėti. Ir turėjau komisijos narių prašymų, kad kadangi šiandien dar yra vyriausybės programos pristatymas, kad gal įmanoma kaip nors posėdį sutraukti bent iki valandos ar panašiai, bet turime labai svarbų klausimą dėl smurto artimojo aplinkoje prevencijoje karantino laikotarpiu, tai šitam klausimui tikrai norėčiau skirti, na, kiek galima daugiau laiko, tai gal ir iki valandos, o paskui, man atrodo, tos techninius klausimus galėsime labai greitai susidėlioti. Ir kadangi darbotvarkę matote, tai norėčiau paklausti Seimo narių, ar galima jai pritarti, tik tai su nedidelio korekcija, kad norėčiau visgi labai trumpai, bet komisijos pirmininko pavaduotojų rinkimus iš karto posėdžio pradžioje įgyvendinti. Tai būtų labai trumpas techninis veiksmas, bet tada galėtume toliau dirbti turėdami komisijos pirmininko pavaduotojų ir jeigu man kas atsitiks, iš karto galėtų perimti vadovavimą. Tai jeigu pritarčiau. Taip. Tai šiuo atveju gerai. Tai tada iš karto einame prie klausimo komisijos pirmininko pavaduotojo rinkimą. Ir šiuo atveju komisija, džiaugiuosi, kad pagaliau gavo opozicinės Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, kuri yra pagal kvotą priklauso pirmininko pavaduotojo postas teikimą. Ir partija, suprantu, apsisprendė teikti į komisijos pirmininko pavaduotojo postą Zenoną Streikų, kuris, tai šiuo atveju aš suprantu, kad partija turėjo 2 tikrai vertus kandidatus, kurie būtų puikiai galėjo tą atlikti, bet apsisprendė partija, kad tai būtų Zenonas Streikus. Tai ar norėjau tik tai perklausti, ar ponas Zenonai, jūs sutinkate su tuo teikimu? Tai jeigu jūs sutinkate, galima būtų jums čia daugybę komplimentų sakyti, bet to visus komisijos narius jau atkreipti dėmesį tą laikrodį, kuris yra už Zenono nugaros, jis vis suskamba, tai va, jau kai jis suskambės kitą kartą, tai galėsim baigti posėdį, bet tas žymus laikrodis, visus komiteto posėdžius skambėdavo. Tai va, bet ne vien tik tai dėl laikrodžio, bet ir šiaip, kad tikrai ponas Zenonas, na, man tai garbė turėti tokį pavaduotoją, tai aš nežinau, tai aš nieko daugiau galiu tik paklausti, ar kas nors prieštarauja. Taip, Roberto, norėjai pasakyti. Aš trumpai, kadangi kaip buvęs komisijos pirmininkas ir partijos suvažiavime frakcijoje, būtent jį delegavau, pasiūliau į pavaduotojus, nes tikrai per 4 metus parodė savo kompetenciją ir profesiją ir panašiai. Žodžiu, nesigalėsit pirmininkė, bus viskas gerai. Aš nesigalėsiu, bet aš tik tai sakau, man tik tai gaila, kad jūs tikrai turite ir, nu, bet aš manau, kad kiekvienas ir jūs, ir Linas Ušnys, ir Jurgitas Jonė, ir Domas, ir Ieva, visi turėsite progos tikrai pasireikšti irgi komisijos darbe. Tai gerai, tai ar kas nors prieštarauja, aš noriu tada kelti balsavimą tik tai, tikrai siūlau pritarti Zenono Streikaus kandidatui į Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininko pavaduotojus. Ir gal vien balsiai? Tai jeigu nėra prieštaraujančių, aš manau, kad galime konstatuoti, kad visi dalyvaujantys su tuo sutinka. Tai ačiū labai, turime Seimo. Ačiū. Ačiū. Pirmininko pavaduotoja. Ir dabar galime pereiti tada prie kitų klausimų. Ir šiandien pagrindinis klausimas, kurio iniciatoriai labai dėkoju, yra Dovilė Šakalienė, bet kurios nelabai matau ir dabar yra prisijungusi. Atsiprašau, pirmininkė Dovilė informavo, bėga iš kito posėdžio, jungėsi po poros minutėlių. Ji tikrai skuba pas mus. Bet kol tada Dovilė vat vis tiek prisijunginės, tai tada, kad negaišti laiko, vis tiek trumpai pristatyti tą klausimą. Ir po to Dovilė galėsi irgi dar pažiūrėti, kad tikrai šito klausimo, mūsų šiandien posėdžio pagrindinis klausimas yra būtent smurto artimoje aplinkoje prevencija karantino laikotarpio. Atsiprašau, jo.
Taip. Patys puikiai visi įsivaizduojame, kad karantino laikotarpiu labai susikaupė daug ir agresijos, ir smurto, ir žymiai sunkiau tampa žmonėms ir atsiskirti ir tenka būti bendroje erdvėje. Tai jeigu Dovilė, jūs trumpai keletą minučių pristatytumės klausimą, aš tada pristatysiu svečius, kas sutiko dalyvauti posėdėje. Labą dieną visiems, dėkoju pirmininkė, apgailestauju, kad šiek tiek pavėlavau, tiesiog Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto uždaras posėdis slaptoje salėje neleido laiku pastebėti, kad laikas jau užtrukęs pusę valandos ir vėluoju. Tai, žodžiu, trumpai tariant, iš tiesų, aš manau, kad turėtumėm labai realistiškai vertinti, kad karantinas yra ypatingai palankus smurto artimoje aplinkoje augimui, ką parodė pirmasis karantinas, kur tikrai turėjome bangą smurto artimoje aplinkoje. Tiesa, palyginus su kai kuriomis kitomis valstybėmis, pakankamai gerai susitvarkėme ir aš nebejoju, kad viena iš priežasčių tos būtent tokios kreivės, kur iš pradžių buvo kilimas apie 20% ir paskui vis tik tai situacija buvo stabilizuota ir išspręsta, yra todėl, kad viena vertus tikrai geranoriškai labai atsiliepė policijos generalinis komisaras, gerbiamas Renatas Požela, ir tikrai labai aktyviai dirbo Moterų Teisių įtvirtinimo asociacija, kuri atlieka specializuotos kompleksinės pagalbos centrų funkciją ir jos vadovybė, tiek Jurgita Cinskienė, tiek kitos valdybos narės. Tai apie ką aš kalbu, tai kad šioje vietoje, kaip paaiškėjo, proaktyvus veikimas, kitų valstybių duomenų analizė, prognozių sudarymas ir suformavimas reguliaraus periodinio bendradarbiavimo tarp teisėsaugos, nevyriausybinių organizacijų teikiančių pagalbą aukoms, ekspertų, bendrojo pagalbos centro, pavyzdžiui, ta idėja, kuri buvo pateikta fondo Frida, kad būtų vis tik tai labai svarbu užtikrinti SMS žinutėmis pagalbos prašymus, kad būtų galima į tai sureaguoti, kada nėra galimybės namuose izoliuotai moteriai pasiskambinti. Ir aišku, neabejotinai, vat būtent Moterų Teisių įtvirtinimo asociacijos nuolatinis aktyvus informacijos pateikimas apie tuos atvejus, kada nepagristai nebuvo pradėtas ikiteisminis tyrimas, nors iš tiesų smurto atvejai buvo įvykę ir tada pakartotinė tuo atveju peržiūra viena vertus leido užkardyti tolesnį smurto vykimą tose atvejuose, kita vertus iš tiesų paskatino policiją kai kur ir proaktyviai reaguoti. Tai vėlgi tikrai labai pozityvi patirtis buvo gerbiamo komisaro, vat kaip tik pristatyta pirmo karantino metu, kad identifikavus rizikos situacijas iš anksto su jais pabendravus, mes turėjom Velykų savaitgalį karantino metu, kuriame nebuvo nužudimų artimoje aplinkoje, kas iš tikrųjų buvo tikrai labai unikalus precedentas. Tai nors šiuo metu antrasis karantinas, vykstant antram karantinui, mes neturime tokio didelio augimo, bet reikia turėti omeny, kad situacija vis dar tęsiasi, kiek truks karantinas, mes nežinome, juo labiau taip pat, ką rodė anas karantinas, kad iš tiesų situacija gali blogėti, todėl kad kuo ilgiau trunka izoliacija, tuo tose rizikos situacijose, jautriose situacijose didėja grėsmė smurto. Nes, kaip jau rašiau socialiniuose tinkluose, izoliacija yra geriausias smurtautojo draugas. Tai todėl mes turime galvoti apie proaktyves priemones, kaip mes galėtume pasiekti vieną vertus potencialiai aukos situaciją galinčias atsidurti moteris. Iš kitos pusės, kokius mes galim kanalus joms suteikti, pranešti apie tai. Tai dėl to labai džiaugiuosi, kad šitame susitikime dalyvauja vat, ir tikrai labai gerą patirtį turinčios puikios ekspertės nevyriausybininkės ir Jurgita Cinskienė, ir Dalia Puidokienė, ir žinoma komisaras Renatas Požela, kuo labai džiaugiuosi, bet taip pat nematau dabar bent jau savo kompiuterio ekrane, ar žurnalistė Daiva Žeimytė, kuri tapo globėja iniciatorė to puikaus plano, kaip galėtų taip pat ir vaistinės įsijungti į pagalba, tai yra, kad na, kartais tiesiog vienintelė vieta, kur auka dar gali ištrūkti, tai vaistinė ir kaip galima būtų na, tokiu tiesiog sutartiniu kodu ir ten išsikviesti pagalbą. Na, šalia to, aišku, yra tie dar kiti dalykai, apie kuriuos, manau, nebuvo pakankamai kalbėta ir dirbta pirmojo karantino metu. Tai yra ir tos emocinės ir psichologinės pagalbos prieinamumas ir ką galima būtų daryti, kol ne visada iš tiesų tikrai pavyksta iš pirmo karto tikrai moteriai kreiptis
pagalbos į teisėsaugą, nutraukti tą ryšį ir aš tikiuosi, kad mes jau esam prie tą ribą, kai vietoj kaltinimo, nu, tai kodėl nu, jo nemeta, kodėl nu, neskambina policijai, galim suvokti, kad na, kartais tiesiog reikia užtikrinti galimybę apskritai su kažkuo pasikalbėti, kažkam papasakoti ir nu, truputį pradėti judėti tą kryptimį. Tai tiek trumpo pristatymo. Ačiū labai dar kartą pirmininkui už geronoriškumą. Ačiū Seimo nariai Dovilei Šakalienei. Ji ne tik tai pristatė problemą, bet ir truputį anonsavo, ką kalbės kiti. Tai tikiuosi, kad kiti vat, galėsite irgi patikslinti, bet aš suprantu šiem pagrindinės klausimus. Vadykime struktūruoti, nes labai emocinga tema. Pirmas dalykas, tai buvo išsakyta prielaida, kuri tikrai labai tikėtina, kad smurto artimoje aplinkoje karantino metu didėja ir kad tai yra aplinka, kurioje, na, vat, žiūrim, ar statistika tai patvirtina, ar jūsų informacija tai patvirtina. Antras dalykas, ką galima padaryti, ką galime mes kaip politikai padaryti šiuo klausimu ir būtent kokios pagalbos galima tikėtis. Matau, kad Robertas Širknickas kelia ranką, tai tikrai paprašysiu Robertai, kad jūs pasisakytumėte, bet šiaip tai bandykime taip daryti, kad tada gal trumpas specialistų paskui pasakymas aš juos pristatysiu, o paskui tada Seimo nariai arba tada paklausinėtų, kažką tai padiskutuotume. Ta prasme, nes turbūt, jeigu pradėsime pirmo klausinėti, tai turbūt niekada su neperėsim prie antro. Bet Robertas, kadangi anksčiau pakėlė ranką, tai tikrai turiu suteikim žodį. Tai gal, gerbiamas pirmininkė, aš pritarsiu jūsų nuomenį išsakytai, po specialisto gal ir bus daugiau tikslumo, adekvatumo klausti ir panašiai. Ačiū. Labai ačiū, Robertai. Tai pagal tą informaciją, kur aš turiu, dalyvauja šiandien. Dalyvauja Renatas Požiūra, Lietuvos policijos generalinis komisaras, matome jį. Mindaugas Akivaitis, viešosios policijos valdybos viršininkas. Ar jis yra? Prisijungtų, kad yra. Tada Jurgita Cinskienė, Lietuvos moterų teisų įtvirtinimo asociacijos vadovė. Kiek matau, yra. Jūratė Šeduikienė, moterų informacijos centro direktorė. Taip, esu. Tada Dalia Puidokienė, Klaipėdos socialinės ir psichologinės pagalbos centro direktorė. Tada Vilija Žukauskaitė, moterų teisų asociacijos vadovė. Esu. Ugnė Kabelkaitė, bendrojo pagalbos centro organizacinio skyriaus vyriausiai specialistė psichologė. Esu. Ir Daiva Žeimytė Bilienė turėjo dalyvauti. Žinau, kad jis sakė, kad ar turės kur vaiką padėti, bet gal dar, jeigu jį ir prisijungtų šiek tiek vėliau, galbūt irgi būtų svarbu. Tai kai matome svečių, turime daug vaiko, ne tiek daug ir tai diskusija, bet vis tiek dabar aš bandau galvoti, gal visgi pradėkime nuo oficialios informacijos, gal pradėkime nuo policijos ir pato viešosios policijos valdybo viršininkos, kaip atrodo iš jūsų pusės, tada kalbėkime apie moterų vat, informacijos centrų informaciją, tada pereikime prie tos vat, kitos pusės. Tai jeigu sutiktumėte, ponas Renatai Požiūrė, Lietuvos policijos generalinis komisarė, jums tada žodis. Ačiū labai gerbiamas pirmininkė. Ar esu girdimas, matomas? Matomas labai gerai. Taip. Tai visų pirma, sveikinu naują komisijos sudėtį, sveikinu gerbiamas pirmininkė jūs, pirmininko pavaduotoja, buvusi pirmininkė tikrai už pakankamai sklandų darbą ir visus kolegas ir tikrai linkiu produktyviaus darbo, linkiu teisingų sprendimų ir tiesiog sėkmės, nes tos sėkmės tikrai mums visiems reikės, nes deja, nepaisant visų pastangų, nepaisant visų išrašomų receptų ir gydymo metodų taikomų, na, šita liga, na, niekur jinai nesitraukia. Tai turbūt pradėsiu nuo to, kad iš tikrųjų pavasarį, kovo antroje pusėje, pradėjus gyventi mums karantino sąlygomis, pabandėme prognozuoti nusikalstamumo dinamiką, akcentuojant, kaip nusikalstamumo dinamika kis karantino sąlygomis, na ir deja pataikėme dėl išaugusio smurto artimoje aplinkoje ir panašu, kad taip ir nutiko ir dabar prieš akis turiu skaičius, turiu na, bjaurę statistiką, kitaip aš juos nepavadinsiu ir matome iš karto pokytį. Štai kovo mėnesį, jeigu mes pradėjome tik tai 454 iki teisminius tyrimus dėl įvykių susijusių su smurto artimoje aplinkoje, tai jau balandžio mėnesį šitie skaičiai išaugo dvigubai, 868 iki teisminiai tyrimai, gegužį 960, birželį 1083. Na, šitos tendencijos laikėsi iki pat rugpjūčio mėnesio
ir šiek tiek turime pakritimą rugsėjį, spalį ir lapkričio mėnesį. Atsiprašau, gerbiamas, aš jau tik skaičių norėjau pasitikslinti, bet didėjo net ir tada, kada karantinas, nu, ta prasme, buvo panaikintas. Turiu minėti, birželį čia dar buvo toliau išliko. Ta prasme, nuo to, kad buvo formaliai jau birželį galima buvo kažkiek judėti ir Liepa vis tiek didėjimas irgi buvo, taip? Kiek atsimenu, birželį 16 beros oficialiai mes išėjom iš karantino sąlygų, tačiau, kaip matome, tos tendencijos ar intencijos, na, matomai, vasara prasidėjo, vėlgi atostogų metas, vėlgi žmonės vėl leido laiką kartu ir tie skaičiai iš esmės, na, nelabai keitėsi. Na, šiek tiek situacija pagerėjo rudenį. Kalbant apie tragišką statistiką, tai vėlgi šioje vietoj džiaugtis nelabai kuom turime ir už 10 mėnesių šiais metais turime 91 nužudimą, iš kurių 23 nužudimai siejami su smurtu artimoje aplinkoje. Ir tiesiog dar viena tokia įdomi statistika, kad iš 23 nužudytų asmenų 13 nužudytų yra vyrų ir 10 nužudyta moterų yra. Lyginant praėjusiu metu 10 mėnesių nužudimų statistiką, tai yra 85 nužudimai. Tai reiškia, šiais metais 6 nužudimais turime daugiau. Na, ištyrimas virš 70%, pakankamai neblogas ištyrimas, bet paprastai nužudimus policija tyria virš 90%. Tai iš esmės iš 10-9 nužudimus policija paprastai ištyria. Tai mes ne tik prognozavome pavasarį, kas galimai bus, tačiau į problemą pabandėme pažvelgti kiek kitomis akimis, aišku, girdėdami ir pastebėjimus ir tam tikrą kritiką iš mūsų socialinių partnerių ir reikia pripažinti, kad neretai kritika buvo teisinga ir tiesiog mes privalėjome reaguoti ir iš esmės pabandėme didinti, ką ir gerbiama Dovinė Šakalienė sakė, pabandėme didinti savo proaktyvumą, orientuojant į proaktyvius veiksmus, tai neorientuojantis kovoti su pasekmėmis, bet su priežastimis ir galimai užbėgti už akių galimom pasekmėm. Tai tikrai iš esmės sustiprinom savo buvimą ir savo filosofiją būtent darbui kaimiškose teritorijose, nes vėlgi, ką mes matėme, kad didelė dalis smurto artimoje aplinkoje ir kitų blogybių vis tik tai vyksta kaimo teritorijose, kur ta pati policija jinai nėra tokia mobili, kur nėra jos tiek daug ir gimė specialūs planai, sakykime, ir šiuo metu tikrai tais duomenimis, kuriais disponuojame, tikrai policijos pajėgumų daugiau lanko kaimo teritorijas, nutolusias vietas ir tame tarpe prisideda prie smurto artimoje aplinkoje prevencijos. Vėlgi, kas ir buvo paminėta, buvo individualizuotas dėmesys pakartotinio smurto atvejams, tai yra ir nuo pavasario kaupime duomenys apie pasikartojančius smurto atvejus. Tikrai su smurtautojais pradedami pokalbiai, tiesiog geranoriškai siūloma jiems dalyvauti elgesio keitimo programuose. Ir informacija apie rizikos adresus, asmenį sisteminama savivaldybių lygmeniu ir tikrai proaktyviai dirbama su rizikingiausiais atvejais. Yra netgi projektų, policijos projektų, štai Vilniaus miesto 6 policijos komisariatas vykdo specialų projektą su smurtautojais. Ir tikrai buvo paminėta, kad pasitvirtinome tvarką, kad tuo metu, kai yra pranešimas apie galimą smurtą artimoje aplinkoje, tačiau pagal pirminę informaciją tarsi tai nepasitvirtina, tačiau tikrai 3 dienų laikotarpyje mes papildomai tikriname įvykio aplinkybės pakartotinai ir tikrai žiūrime, ar viskas buvo gerai kvalifikuota. Ir šiai vietoj tikrai reikia pasakyti, kad dažnai pykstame su savo policijos bendruomenė, su savo vadovais ir reikia vėlgi pasakyti, kad ta kritika ar ta informacija, kurią mes gauname iš socialinių partnerių, iš specializuotų pagalbos centrų, dėl nesavalaikio informavimo, dėl kitų problemų, tikrai ne visada yra neteisinga. Tai šioje vietoje labai, labai savikritiškai į tuos dalykus žiūrime ir matome ir tikrai iš esmės kas ketvirtį analizuojame, pakeliame kiekvieną įvykį, pasižiūrime, ar tikrai viskas buvo padaryta ir pagal galimybės, pagal principą būtina žinoti, tikrai šią informaciją daliname su mūsų socialiniais partneriais. Vėlgi, nepaisant pandeminės situacijos, tačiau
Vėlgi dirbame labai proaktyviai ir turėjome virš 100 įvairių susitikimų su įvairiomis bendruomenėmis, vėlgi išnaudojame bendruomenės pareigūnus, vėlgi akcentuojame tą, ką norime pasakyti būtent per savo bendruomenės pareigūnus, būtent bendruomenių žmonėm. Vėlgi džiugu, kad aktyviai dalyvaujame įvairiuose socialiniuose partnerių projektuose ir vėlgi čia noriu paminėti paskutinį turbūt projektą inicijuotą Daivos Žeimytės fondo, apie kurį turbūt čia gal pati Daiva Žeimytė pasakys, tikrai aktyviai atsiliepėme į tai ir tikrai esame socialiniai partneriai šitos idėjos, tačiau tikrai tų projektų yra nuo respublikinių projektų iki savivaldybių ir tikrai džiugu, kad daugelis savivaldybių atsiliepė į mūsų iniciatyvą ir netgi skiria lėšas prevenciniam darbui, būtent akcentuojant smurto artimoje aplinkoje prevenciją. Bendradarbiavimas su specializuotais pagalbų centrais, tai aš manau, kad tikrai efektyviau bendraujame ir susitinkame ir tariamės dėl efektyvių priemonių vykdymo, keičiamės informaciją ir tikrai remiame teisėkūrines iniciatyvas, būtent dėl įstatymo pakeitimų. Palaikome, kad visais atvejais mes turėtumėm pareigą informuoti SPC dėl smurto artimoje aplinkoje įvykio, ne tik tai pradėjus iki teisminį tyrimą ar tikslinant informaciją. Tikrai palaikome idėją dėl apsaugos nuo smurto orderių, tai iš esmės kritinių kažkokių pastabų naujiems teisėkūriniams produktams tikrai neturime ir tikrai laukiame šitų sprendimų. Mokymai, tai vėlgi mūsų kasdienybė ir štai pasidalinsiu per artimiausią vieną planą, tai yra Norvegų projektas, teisingumo grandinės darbo kokybės gerinimas ir kompetencijų stiprinimas siekiant apsaugoti smurto šeimoje ir dėl lyties aukas ir virš 1000 planuojame apmokyti pareigūnų ir kas džiugu, kad šiame projekte taip pat dalyvaus teismai, prokuratūra ir specializuoti pagalbos centrai. Taipogi, kalbant apie mokymus, tai mes tikrai vėlgi įtraukėme specializuotų pagalbos centrų atstovus kaip lektorius. Tai irgi labai, labai toks geras dalykas ir mes betarpiškai vėlgi turime naują įrankį bendrauti. Ir norėčiau vieną pristatyti galbūt naują idėją, naują iniciatyvą, apie kurią dar planuojame, tačiau tikiu, kad galbūt nuo naujų metų startuos. Planuojame paleisti tokį kiberpatrulį. Ir tai yra mintis tokia, kad mūsų darbuotojai, tam tikras padalinys, iš esmės vykdys monitoringą elektroninėje erdvėje ir lygiai taip pat bandys ieškoti informacijos, užuominų apie pasitaikančius smurto artimoje aplinkoje atvejus. Ir mes žinome, kad vis labiau visko keliasi į elektroninę erdvę informacijos ir na, neretai mes tiesiog tos informacijos negauname būtent iš elektroninės erdvės. Tai tikrai nereikia abejoti, kad čia galimai kažkoks tai cenzūravimas elektroninės erdvės atsiras. Tai iš esmės principas tas pats, kas yra mūsų policijos patruliai, kurie veikia viešoje erdvėje. Tai turbūt niekas jų nekaltina, kad jie cenzūruoja mūsų elgesį viešose vietose. Tiesiog principas tas pats, pamatę pažeidimą ar gavę informaciją apie pažeidimą, na, mes reaguojame. Tai šita mintis, šita filosofija, iš tikrųjų tas virtualus patrulis, na, persikels į elektroninę erdvę ir iš šito tokio naujo darbo organizavimo modelio mes tikimės papildomai gauti naujų informacijų apie būtent smurto artimoje aplinkoje atvejus. Ačiū tada. Gal tada problema ta, kad jūsų labai įdomi išnekat, labai daug geros informacijos, bet dar turime 7 pašnekovų. Ir tada gaunasi taip, kad aš galvoju, kad čia mes turime bėdą, prisikačiam visada daug įdomių žmonių, o po to labai galime iki galo arba išklausyti. Bet iš tikrųjų, man atrodo, labai svarbu, tik dar norėjau pasitiksinti vieną dalyką, o tas vat, jūsų kiberpatrulis, jis galėtų ir tenai, kai vadinama, neapykantos nusikaltimai arba neapykantos. Tikrai taip, hate crime'ai, terorizmo prevencija, na, mes tą linkme jau kažkur tai specializuotai dirbame, mes tikrai, aš nepasakysiu čia, kad kažkoks tai fenomenas atsiras, tačiau būtent tas kiberpatrulis tuo pačiu užgriebs ir smurto artimoj šitą failą. Tai, va,
Gerai, ačiū labai. Gal tada Mindaugas Akivaitis galėtų irgi papildyti kažką tai va, šitoje srityje. Tai bandykime orientuotis kokias 3 minučių tokio koncentruoto kalbėjimo, bet tikrai va, tai, ką pasakė Renatas, požiūrėjo, buvo labai įdomu klausyti ir tikrai dėkui. Sveiki, tai aš iš tikrųjų taupydamas laiką nesikartosiu, nes generalinis komisaras išsakė tą esminius dalykus ir jeigu reikės kažkokiu tai atsakymu vėliau į klausimus ar ką, galbūt tada prisidėsiu. Ačiū. Gerai, Mindaugai, tada dabar galvoju, perinant prie kito, tai kaip Jurgita Cinskienė ar Jurgita Šeduikienė, kas norite pradėti tenai. Gal tada pas mane pagal sąrašo, pagal pavardę, gal tada Jurgita Cinskienė parašyta tada irgi vat. Apie situaciją. Visiems, iš tiesų atstovauju Lietuvos moterų teisų įtvirtinimo asociaciją. Tai yra asociacija vienijanti visus 16 specializuotos kompleksinės pagalbos centrų. Tiek šiai dienai organizacijų teikia pagalbą nuo smurto nukentėjusiems asmenims Lietuvoje. Ir ta statistika, kurią aš dalinuosi, tai yra ne kažkokio regiono ar rajono, o būtent visos Lietuvos mastu surinkta ir mūsų teikiama kiekvieną ketvirtį, o poreikiai esant, iš tiesų mes tą darom ir dažniau. Tai vakar su vienu iš organizatoriumi pasidalinau mūsų parengtą ataskaitą už pirmus 3 šių metų ketvirčius. Nežinau, kiek turėjot galimybę su jie susipažinti, tai norėčiau tiesiog atkreipti dėmesį į keletą skaičių, kurie, na, mano manimu, iš tiesų yra svarbus. Tai pradėkim nuo bendro pranešimų skaičiaus, kiek mūsų centrai gavo per pirmus 9 šių metų mėnesius. Tai mes turėjome 12655, iš kurių šiek tiek daugiau negu 4000 yra vaikai, nepilnamečiai asmenys, kitaip tariant. Ir pagalba buvo suteikta šiek tiek daugiau negu 9000 asmenų, iš kurių virš 800 asmenų yra mūsų klientai jau nuo praėjusių metų arba iš dar ankstesnio laikotarpio. Nors oficialiai deklaruojam, kad mūsų pagalba yra pirminė ir na, lyg ir trumpalaikė turėtų būti, bet iš tiesų mūsų darbo praktika rodo visai ką kita. Turime klientus, su kuriais yra dirbama ne tik tai einamaisiais kalendoriniais metais, bet ir iš ankstesnio laikotarpio. Nieko naujo nepasakysiu, pateikdama dar vieną skaičių, tai yra virš 80% nukentėjusiųjų vis dar yra moteris. Ir absoliuti dauguma smurtautojų yra vyrai. Šita statistika nesikeičia jau daugybę metų ir netais atvejais, kai kalbam apie nukentėjusius vyrus, tai smurtaujantis asmenys yra vyrai. Tai paprastai vyrai nukenčia nuo tėvų dažniausiai, taip kaip rodo mūsų statistika. Didžioji dalis nukentėjusių yra darbingo amžiaus žmonės, tai čia mes turime nuo 30 iki 60 metų amžiaus asmenys ir vėlgi šita statistika nesikeičia jau daug metų. Kadangi matau, kad labai norisi informacijos apie karantino laikotarpį, tai be abejo, kalbant apie pirmąjį karantiną, informacija yra visa surinkta, išanalizuota ir susisteminta, kalbant apie antrąjį, vis dar vyksta viskas ir yra eigoje, bet vėlgi yra renkama informacija, kiekvieną savaitę mes atsinaujinam duomenis. Tai pradėkim nuo pavasarinio karantino laikotarpio. Iš tiesų, karantino pradžioje mūsų gaunamų pranešimų skaičius mažėjo ir pas mus didėti pradėjo tik tai balandžio maždaug 13-17 apie balandžio vidurį. Tada mes jau turėjom virš 20% pranešimų šuolį. O iki to laiko tie pranešimai tendencingai mažėjo. Ir šiai dienai situacija yra ta pati, kol kas mūsų gaunamų pranešimų skaičius ne taip labai, bet po keletą procentų kiekvieną savaitę mažėja. Šią savaitę mes turim tokį, kaip aš sakau, tam tikrą tolygumą, tai yra tas kritimas sustoja, mes turim tam tikrą vienodą lygį. Tai žiūrėsime, kas bus toliau. Tikėtina, kad situacija bus panaši kaip ir pirmajame karantine. Ko gero, mes tą piką dar tik tais pasieksime, o gal jau ir pakankamai greitai tai nutiks. Taip, rekordinį skaičių mes turėjome gegužės mėnesį. Tai iš tiesų gegužės viduryje per vieną savaitę mes gavom 255 pranešimus. Tai buvo didžiausias skaičius visų praėjusių metų eigoje. O šiaip vidurkis tai buvo apie 29-30 pranešimų, kiekvieną savaitę vis daugiau 29-30 pranešimų negu prieš tai buvusėje.
Ir dar vienas pikas, kada fiksavom iš tiesų didelį skaičių pranešimų, tai buvo karantino pabaiga, kaip ir minėjo gerbiamas komisaras, atrodo lyg ir išeidinėjame iš ekstremalios situacijos, tačiau pranešimų skaičius vis dar auga, tai vat ir buvo paskutinė karantino savaitė ir dar savaitė po jo. Tai mes čia kalbame apie laikotarpį nuo birželio 17 iki birželio 26 dienos. Tai tuo laiku mes turėjom 323 pranešimus. Pagrindinės problemos, kurias mes pastebėjom būtent karantino laikotarpiu, tai buvo ko gero tokias, kad visų pirma, buvo labai dažni atvejai, kai paskambinus nukentėjusiam asmeniui, paprastai moteriai, šalia namuose būdavo ir smurtavęs asmuo. Na, labiau priežastis gal galėtų pakomentuoti komisaras. Kitas momentas buvo iš tiesų labai stipriai apribotos galimybės gauti laikino apnakvindinimo, apgyvendinimo paslaugas, kai kalbam apie tos išskirtinius atvejus, kai vis dėlto nukentėjusiam asmeniui reikia išsikraustyti iš gyvenamo būsto, nes tiesiog kitos išeities nėra. Na ir kada buvo reikalingos tam tikros slaugos paslaugos. Čia aš kalbu apie senyvo amžiaus asmenis, kurie yra priklausomi nuo savo šeimos narių, o tie šeimos nariai paradoksalu, bet prieš juos smurtauja vietoj to, kad iš tiesų juos prižiūrėtų. Todėl, kad visos šitos įstaigos teikiančios tiek apnakvindinimo, tiek apgyvendinimo paslaugas, tiek slaugos paslaugas tam tikras, jos buvo uždarytos, patekimas buvo stipriai apribotas ir šitie žmonės iš tiesų atsidūrė tikrai labai labai keblioje situacijoje. Tai va, tai čia pagrindiniai tokie momentai. Ką mes turime šiam karantinui iš tiesų naujo, kuo labai džiaugiamės, tai yra mūsų bendras pagalbos numeris ir galimybė susisiekti tiesioginių pokalbių internetu. Iš tiesų tai yra du pagalbos teikimo būdai, dėl kurių ilgai derėjomės ir dirbom ir pagaliau galim pasidžiaugti. Bėda ta, kad lėšas skirtos šitiems pagalbos būdams aptarnauti, išlaikyti, iš tiesų yra toli gražu nepakankamos. Ir ką mes šiai dienai galim užtikrinti, tai 4 darbo dienas per savaitę po 3 valandas bendro numerio veikimo, kas iš tiesų yra visiškai nepakankama. Ir lygiai taip pat po keletą valandų darbo dienomis tiesioginių pokalbių internetu. Čia tiesiog mums labai labai trūksta žmogiškųjų išteklių, kurie galėtų dirbti būtent prie šitų pagalbos būdų. Kuo jie ypatingi ir reikalingi? Kadangi mūsų yra 16, tai labai buvo reikalingas vieningas numeris tam, kad jį išreklamuoti. Čia šioje vietoje mes jau kalbame su policijos departamentu ir derinam, kaip galėtumėm bendrom pastangom šitą numerį išpaviešinti. Kalbant apie tiesioginį pokalbį internetu, tai yra tikrai patogus priimtinas kanalas ne tik tais Lietuvoje gyvenantiems mūsų piliečiams, bet ir užsienyje esantiems lietuviams, kurie tikrai ne visada turi galimybę susisiekti telefonu. Kita vertus, tikrai yra atvejų, kad žmonės dėl vienokio ar kitokio priežasčių negali arba nenori kalbėtis telefonu arba gyvai, tai yra puikus būdas tiesiog susisiekti ir gauti reikiamą pagalbą arba pasikonsultuoti dėl artimųjų. Tai va. Na ir... Tai gerai. Bet jūs tada turite vat, kažką, tai nesakau, dar yra pranešėjai, aš galvoju, dar bus klausimų, tai aš galvoju, gal tada Jurgita, jeigu jūs nebent dar, jeigu kažką prisiminsite, kad dar svarbu. Viskas tvarkoj, jeigu bus klausimų, tikrai mielai atsakysiu. Tai gal tada Jūratė Šeduikienė irgi tada, a, ką turite, kad jau nesikartojant, bet ką turite papildyti ar dar kažkaip kaip situacija, kaip jums atrodo. Tai laba diena visiems, tai aš norėčiau paliesti šiek tiek dar kitą aspektą, tai yra atkreipti dėmesį į tai, kad kai mes kalbam apie smurtą artimoje aplinkoje, tai yra latentinis ir vis dar labai užslėptas reiškinys. Tai yra paskutinės apklausos, reprezentatyvios apklausos duomenimis, tai 14% nukentėjusių kreipiasi į policiją. Taigi, o 60% nesikreipia nieko. Tai jūs įsivaizduokit, koks ant kiek yra tas užslėptas reiškinys ir ant kiek mes turime daug žmonių, asmenų patiriančių tą smurtą artimoje aplinkoje. Ir šitoje vietoje mes tikrai turime labai visi galvoti, kągi mes galime padaryti, kad šita situacija keistųsi. Ir kaip mes čia su asociacija prieš porą dienų vakar iš principo peržiūrėmėm naują vyriausybės programą,
Mes iš principo matome, kad vyriausybės programai lyg ir skirta dėmesio smurtui artimoje aplinkoje, tačiau tai yra daugiau žiūrima per vaiko prizmę. Tai yra, ką reikia daryti, kad vaikas, nepilnametis asmuo būtų apsaugotas nuo smurto artimoje aplinkoje. Bet vėlgi noriu grįžti prie to, ką minėjo Jurgita. Apie 80% nukentėjusių yra moteris. Ir faktiškai, jeigu mes nesudarome saugių sąlygų motinai, tai tokiu atveju mes ir vaiko neapsaugosim nuo smurto artimoje aplinkoje. Ir todėl siūlytumėm, kad jeigu galima dar padaryti kažkokias korekcijas vyriausybės programoje, numatyti, kad pagalba būtų skirta ne tik vaikams, nepilnamečiams asmenimis, bet taip pat ir suaugusiems kenčiantiems nuo smurto artimoje aplinkoje. Dar ką norėčiau pabrėžti, kad su policija mes tikrai, mūsų santykiai ir bendras darbas tikrai duoda daug teigiamų, galim įvardinti daug teigiamų pavyzdžių, tačiau dabar labai didelė problema yra atvejo vadyba. Kadangi atvejo vadybos posėdžių metu vėlgi yra akcentuojamas į vaiko gerovę, žiūrima, kas yra tinkama vaikui ir labai dažnai pamirštamas asmuo, kuris yra suaugęs asmuo, kuris taip pat kenčia nuo smurto artimoje aplinkoje. Ir tam asmeniui, kuris kenčia nuo smurto artimoje aplinkoje, atvejo vadybininkai užduoda papildomų įpareigojimų. Ten lankytis pas psichologą, daryti tą trečią, ketvirtą. Tuo tarpu smurtautojas kaip ir yra paliekamas šalia ir į tai nekreipiamas, jam, sakykime, neužduodamos kažkokios tai papildomos užduotis, tai yra vykdoma ta antrinė viktimizacija. Ir labai skaudu, ką dar noriu paminėti, tai yra mediacijos įstatymas, kuris įpareigoja netgi smurto artimoje atvejais taip pat dalyvauti mediacijoje, kas yra iš principo neįmanoma, nes žmonės nėra toje pačioje galioje. Tai galbūt tiek trumpai ir... Ir tada aš jau norėčiau pasakyti, kad vyriausybės programa dietokščio žanris yra daugiau tik tai kryptis ir jos ji paprastai netaisoma, nes čia yra tik tai dėja, niekas mes negalim to daryti, bet ką galime daryti ir ką ir mūsų komisija, ką ir kviečiu ir kitas organizacijas, bus žymiai svarbesnis žanras, tai yra priemonių planas, kaip įgyvendinti kažkokias tai dalykus ir čia jau tikrai galima kalbėti apie labai konkrečias priemonės, nes čia yra daugiau tokia nuorodos vyriausybės programa, kuris labai greit sudedama, o paskui tikrai yra daug vaiko, kur galima dirbti šitą kryptimą ir šitą mes tikrai įsidėmėsime. Tai dabar norėčiau paprašyti dar tada Dalios Puidokienės tada irgi ką nors papildyti, pasakyti, nes labai gražiai vienas kitą pildot. Matau mikrofonas jūsų išjungtas, jeigu vat, ačiū. Labą dieną ir ačiū už tokią galimybę tiesiog atkreipti į klausimus, svarbius klausimus, kurie tikrai labai svarbu kelti. Ir mano gal fokusas, aš jau nesikartosiu, ką kolegės kalbėjo, bet mano fokusas būtų daugiau į seksualinės prievartos klausimą, kuris, kaip žinom, yra tikrai labai ir sunkus, ir nepatogus, ir daug įvairiose srityse jis yra išplitęs, ar mes paimsime prekybos žmonėmis, prostitucijos, seksualinio išnaudojimo klausimą, ar mes paimsime seksualinės prievartos klausimą artimoje aplinkoje, ar mes paimsime šitą klausimą už artimos aplinkos ribų. Tai aš tik noriu atkreipti dėmesį komisijos ir kaip tik pat žiūriu į savižudybių ir smurto prevencijos komisiją. Vadinasi, komisija orientuojasi į du labai svarbius klausimus, kurį bet kurį mes prievarto smurto klausimą bekeltumėm, jie yra tarpusavyje labai susiję. Su savižudybių klausimu, galbūt ir su kitais klausimais, kitomis problemomis, tai smurto problema iš esmės iš tiesų turėtų būti labai svarbi ir ką komisija galėtų kaip tokia atkreipti dėmesį, sprendžiant šitą seksualinės prievartos, seksualinio smurto problemą įvairiose šitose srityse, mano
paminėtose. Labai svarbu, nes mūsų, pavyzdžiui, Lietuvos kaip šalies problema iš tiesų, jeigu mes žiūrime Europos kontekste arba mes žiūrime mūsų šalių kontekste, iš tiesų yra kur kas didesnė ir stipresnė. O jeigu pasižiūrėti statistiką, aš jau jos neminėsiu, jeigu jūs paklaustumėt, va čia turime ir policijos pareigūnus, kiek, sakykime, seksualinės prievartos atvejų yra artimoje aplinkoje užfiksuota, o tokių mes praktikoje girdime, tai jūs matysite labai nedidelius skaičius. O jeigu aplamai žiūrėti seksualinę prievartą kaip tokią, tai jinai, sakykime, ir praeitų metų kontekste, aš nežinau, šių metų statistikos, jinai sudaro vos nesiekia 1%. Vadinasi, žmonės iš tiesų nėra linkę, kaip pasakyti, kalbėti apie šitą problemą, o šitą problemą jinai ir turi tokią savybę, kad kaip ir bet kuri prievartos problema, kad žmonės nelinkia apie ją kalbėti. Vadinasi, daugiau kažkaip turėtumėm orientuotis ir į pačią visuomenę ir į institucijas, kurias dirba institucijų atstovus, sprendėjų priėmėjus, Seimo narius, politikus, kad keltumėm šitą problemą, galbūt įstatymų priėmimas, ta pati, sakykime, Stambulo konvencija, kuria čia labai daug priešinasi jos ratifikavimui, juk jinai yra skirta tai būtent apsaugoti, padėti, užkirsti prevenciškai prievartos, tame tarpe ir seksualinės prievartos atvejams, o mes matome iš tų judėjimų ar kažkokių kampanijų, kada žmonės dalinasi apie savo patirtis, kad jie paskatina labiau kalbėti ir labiau drįsti į tai atkreipti dėmesį. Tai mano gal toks fokusas būtų, kaip pati komisija galėtų prisidėti sprendžiant seksualinės prievartos klausimus. Aš juos labai konkrečiai galėčiau kalbėti, sakykime, na, jeigu paimsime prostitucijos klausimą, mes vis dar turime seksualinį išnaudojimą prostitucijoje kaip tokį nusižengimo klausimą ir jį vadiname seksualinėmis paslaugomis, kas toli gražu tikrai nėra paslaugos, tai yra išnaudojimas. Žmogaus. Mes turime tam baudas, kurios iš tiesų palaiko ir toliau palaiko moteris toje sferoje ir kaip pasakyti, ir, no, nesprendžia iš esmės šitos problemos. Mes neturime seksualinės prievartos smurto artimoje aplinkoje įstatyme arba kaip tokios aplamai psichologinės prievartos. Mes žmonės, kurie patiria, jie negali sulaukti kažkokio teisingumo savo atžvilgiu kaip tokio, nes nu, nėra tam įrankių, trūksta tam įrankių. Atsiprašau labai. Nes jūs, aš jūs dabar truputį nutraukinė dėl to, kad jūs nesvarbų dalyką kalbate, bet jūs kalbate labai svarbų dalyką, kuris, man atrodo, reikalauja atskiro nagrinėjimo, nes va, seksualinio, aš manau, kad tikrai mes pasifiksuosim ir komisijos posėdį skirsime atskirą klausimą seksualiniam smurtui, nes mes dabar, kai kalbame apie kitus, aš bijau, kad mes paprasčiausiai prabėgsime labai pro jį, kaip sakyti, paviršių. Tai šiuo atveju užsukime, kad tai yra problema ir kad tam mes tikrai turime skirti posėdį. Ir tada važiuoti toliau, pereikime irgi toliau. Nes taip, aš visiškai pritariu. Taip, ačiū labai ir mano tikslas ir buvo, kad jūs atkreiptumėte tiesiog dėmesį į šitą problemą ir labai pritariu, kad atskiras posėdis tikrai būtų labai svarbu. Nes čia kalbėjo Dalia Puidokienė, Klaipėdos socialinės ir psichologinės pagalbos centro direktorė, o dar tada Vilija Žukauskaitė, moterų teisių asociacijos vadovė. Mes taip labai gerai vienas, kaip sakau, kitą papildot su naujais aspektais, tai vat, ką mes galim tikėtis iš ponios Vilijos. Labą dieną, tai aš gal matau, kad laikas spaudžia, labai nesiplėsiu. Tik tai dar norėjau priminti, kad šiuo metu pateiktas viešam svarstymui apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoj įstatymo projektas. Tai norėčiau atkreipti dėmesį tokias pagrindinės, ką mūsų specializuotos kompleksinės pagalbos centrai išdiskutavę ir ką tikrai norim, kad įstatyme būtų
atsiradę šitie dalykai. Tai, įvardykite tai geriausiai. Jo, tai orderis kaip prevencinė priemonė, apie ką kalbėjo komisaras, tai ačiū policijai už palaikymą ir tikrai tai turėtų atsirasti. Kitas dalykas, kad specializuoti kompleksinės pagalbos centrai gautų visus pranešimus apie smurto artimo aplinko atvejus. Ir kadangi dauguma nukentėjusių, kaip kolegės kalbėjo, yra moteris, tai manom, kad turėtų visgi atsirasti sąvoka smurtas lyties pagrindu. Pačiame įstatyme, pradedant nuo pavadinimo, baigiant kitus punktus. Taip pat, na, dar tokia, mes išsakę esam darbo grupėse nuomonę dėl smurtaujančių asmenų pagalbos, ar kaip čia pavadinti, tai mes manom, kad pagalba neturėtų būti numatoma įstatyme pagalbas ar paslaugos, pirmiausia, tai turėtų būti ne pagalba, o paslaugos turbūt, bet tai nu, neturėtų būti fokusuojamas šitam įstatyme į subjektą, kuris daro nusikaltimą, o kadangi apsaugos įstatymas, tai visgi turėtų būti garantuota apsauga nukentėjusiam asmenim ir asmenim ties pagrindu. Tai tiek trumpai ir gal dar klausimų. Labai ačiū. Čia buvo Vilija Žukauskaitė, Moterų Teisių asociacijos vadovė. Taip, ir dabar Ugnė Kabelkaitė, Bendrosios pagalbos centro organizacinio skyriaus vyriausioji specialistė. Ačiū. Sveiki visi. Tai aš gal tik tai trumpai prisidedant, nes mūsų darbas turbūt labiausiai susijęs yra su policijos darbu, iš visų čia esančių atstovų, bet ir pat ir su kitais, nes į bendrąjį pagalbos centrą ir skambina nuo smurto artimoje aplinkoje nukentėję asmenys. Turėdami tikslą, kad pas juos atvyktų policijos pareigūnas arba medikai, jeigu reikia ir medikų pagalbos. Tai nuo savęs galiu pasakyti tik tai tiek, kad mes irgi stebime, kad tų skambučių susijusių su smurtu artimoje aplinkoje yra padidėję. Aš neturiu tikslios statistikos, kiek tai yra padidėję lyginant su praeitais metais, bet mes apskritai stebime, kad visais laikotarpiais, kai žmonės kartu praleidžia daugiau laiko, tai skaitant ir šventes, ir vasaros atostogas, skambučių susijusių su smurto artimoje aplinkoje jų daugėja. Matom, kad nemažą vaidmenį tame suvaidina ir alkoholio vartojimas greta viso to. Ir dar ką galiu pridėti, kad informacija apie galimą smurto artimoje aplinkoje policija yra siunčiama ir tais atvejais, jeigu paskambinus žmogus nešneka, tačiau fone girdisi garsai, iš kurių būtų galima spręsti, kad toje aplinkoje yra smurtaujama. Tai yra kažkokios muštynės, riksmai, keiksmai, verkimas, liepimas padėti ragelį. Ir taip mes reaguojame ir į SMS žinutes. Jomis taip pat moteris arba vyras, susidurintis ar vaikas su smurtu, gali išsikviesti pagalbą. Tai gal. Ačiū labai, Ugniai Kabelkaitė, ir tada norėčiau kreiptis į Seimo narius, vat būtent, kad tikrai užsirašykite klausti arba pasisakyti. Matau, kol kas yra Robertas ir Dovilė. Yra užsirašę, tai jeigu ir kiti norėtumėt paklausti arba sudalyvauti, tai jeigu galima Robertai, tada jūs. Ačiū pirmininkė ir ačiū kvistiems dalyviams, kurie pasisakė iš savo sričių. Tai šie klausimai panašiai dominavo ir praėjusioje kadencijoje. Aišku, mes matėme pokyčius, nes vis daugiau atsirasdavo mūsų toj socialinėje erdvėje socialinių darbuotojų, psichologų ir kitų pagalbos linijų, prie kurių prisidėjo ir buvę Seimo nariai, viena iš jų ir Dovilė Šakalienė, dėkoju jums labai, Zenonas Streikus ir pačiam pirmininkui. Tai norėjau aš pasakyti, kad mes kalbame dažnai apie problemą pačią ir mano visada tas prioritetas buvo spręsti ne problema, bet priežastį, lysti į tenai, į tas šaknis. Nes problemas mes visada jas turime, vienaip ar kitaip daugiau mažiau jas turėsime. Teko man surengti tarptautinį suvažiavimą tarp Lietuvos ir Japonijos, kur buvo labai puikiai mestas tinklas, kad vyriausybė skiria pinigus, bet visos savivaldybės savo erdvėse atlieka savo darbus ir būna atskaitingos kiekvienų metų pabaigoje sveikatos ministerijai, socialinio apsaugos darbo ministerijoms.
Ir tada vyriausybė, žinodama, kokios problemos yra tose savivaldybėse, jos tada meta didesnės pajėgas būtent į tas savivaldybės. Viena buvo iš tų pavyzdžių Kupiškis, kur tuo metu pirmavo savižudybių skaičiumi, be abejo ir smurto buvo nemažas skaičius. Ir jie parodė, kai vyriausybė parodė didesnį dėmesį būtent tai savivaldybė, be abejo, ta pati savivaldybė irgi rodė iniciatyvos, važiavo ir Vilniaus specialistai būtent į tą rajoną ir savižudybių skaičius bei smurto pradėjo kardinaliai kristi. Tai yra geras pavyzdys, kad tokie dalykai galėtų rasti visose savivaldybėse ir galimai gal galėtų būti kaip koks šeimos ratas, kur dalyvauja advokatas, socialinis darbuotojas, psichologas, jaunimo linijos atstovas, bendrijos bendruomenės atstovas, psichologas to rajono būtent, nes kaimynai be abejo bendrijos tų laiptinių, nes jie geriausiai žino tos dalykus, kas vyksta su tais žmonėmis, kurie šalia išgyvena tuos smurto protrūkius ir panašiai. Tai mes galėtumėm jau kažkaip apie tai mąstyti ir galvoti, eiti link to toliau. Ir kai bus suformuota nauja vyriausybė ir galima pasikviesti iš ministerijų atstovus ir apie tai su specialistais visais, kurie čia irgi kalbėjo, na, lysti į tą šaknis iš tikrųjų ir apie tai pradėti diskutuoti ir bandyti ieškoti išeities taškų. Žinoma, šitie dalykai, kurie dabar apie tai yra kalbami, smurto protrūkiai, dabar griežtėjant karantinui, mes jų, ko gero, turėsime ir daugiau. Kaip su šita problema spręsti, jau turime nelaukiant tai daryti, kad tas nebūtų smurto dar didesnis skaičius tas protrūkis. Tai šitie specialistai, kurie dabar pasakė tas problemas, kokios yra, tai mes turėtume priimti kažkokį sprendimą komisijos vardu ir reaguoti tai ir kreiptis į būtent vyriausybę, į organizacijas ir panašiai. Dovilė gal šiek tiek sukonkretizuos tos dalykus savo klausimą. Ačiū. Ačiū labai Robertui Šarknickui, iš tiesų jis buvo labai šaunus ir pirmininkas šitos komisijos ir labai daug tikrai buvo jautriai skyrė klausimą šitiems klausimams. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mes galime tęsti tą įdirbį. O Dovilės Šakalienės irgi norėčiau paklausti, kuri yra šio klausimo iniciatorė, kurį turime dėkoti svarstymo, bet man norėtųsi, kad mes ne tik tai pabaigtume, nu, kaip sakyti, konstataciją, bet truputį, kad jeigu Dovilė jūs galėtumėt nurodyti, ką konkrečiau, ar į priemonės įrašyti, arba kokie įstatymai, bet kokių teisinių priemonių reikėtų, galbūt trūksta, ar kažkaip, bet čia jūs, aišku, trūksta, kaip jūs turite, aš tik pasiūliau. Dovilė Šakalienė, tai jūs mikrofoną. Taip, man labai patinka iš tikrųjų pirmininkė jūsų pasiūlymas, nes ir aš visada esu orientuota į rezultatą ir tikrai efektyvų darbą, tai gal matyti dėl to, tai pakankamai griežtai ir vakar pasisakiau vyriausybės programos svarstyme. Nes na, vienas iš tokių dalykų, vat, kaip sakote, kad programa nebus taisoma, tai tada, aišku, gal kyla klausimas, kam jinai yra svarstoma. Bet ir aš suprantu tuo pačiu, kad... Taip, tai aš suprantu, bet aišku, tik tai tiek, kad na, iš tokių dalykų, kad nesinori, kad tai ir tai negali tapti tokiu amžinu procesu ir juola. Aš kaip ir vakar Facebook'e parašiau, matydama, kad kas 45 minutės miršta žmogus, aš nu negaliu balsuoti kitaip kaip tik tai už vyriausybę, nes tikrai turi kuo greičiau pradėti veikti. Ir jau vien premjerės ir sveikatos ministro duetas turi kuo greičiau pradėti funkcionuoti. Bet šalia to, na, mano akimis žiūrint, yra pražiūrėtas labai svarbus momentas tarp vyriausybės prioritetų. Ne tarp priemonių plano, bet prioritetų. Smurto lyties pagrindų epidemija Lietuvoje tęsiasi daugelį metų. Tai yra 10 tūkstančių nuo 40 iki 68 tūkstančių per metus, vat vien per pastaruosius metus tokia dinamika pranešimų, o atsižvelgiant į tai, ką sakė gerbama Jūratė, kad pranešimai yra tik tai 14% nuo aukų, latentiškumas yra milžiniškas, tai turbūt visi labai gerai suprantam, kad ta kas trečia smurtą patyrusi moteris, na, iš niekur neatsiranda, ta prasme, kitaip tariant, nu, tai ir parodo, koks yra realus problemos mastas, kad tai liečia 100 000 Lietuvos moterų ir kainuoja Lietuvai daugiau nei 500 000 eurų kasmet. Tai todėl
Viena vertus, aš tikrai norėčiau, kad tai būtų išskirta kaip prioritetas vyriausybės programoje, jeigu teisiškai šiandien yra per vėlų tai padaryti, tai tada, kad priemonių plane atsirastų labai aiškus atskiras skyrius, būtent smurto lyties pagrindu, o dar pakonkretinsiu, įrodymais grįstos smurto lyties pagrindu prevencijos politikos suformavimas, ko šiandien dienai, na, iš tikrųjų tiesiog neturim, ir tada prie jos konkretus planai, tai yra prevenciniai visi veiksmai, teisiniai veiksmai, jau kas minėta, Europos tarybos konvencijos dėl smurto prieš moteris ir smurto šeimoje ratifikavimas, apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymo korekcijos, kur dabar yra pateiktos pataisos, bet net bijoma minėti terminą smurtas lyties pagrindu, nes kažkam gal dar vis baisu, kad yra koks nors, nežinau, 16 naujų lyčių, nu aš atsiprašau, jau juokauju, kas belieka kartais, kai liūdna belieka pajokaut. Tai šalia to, aišku, reikia koreguoti ir apsaugos, vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymą, nes tikrai turi būti suderinti kai kurie dalykai su apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymu, nes šiandien dienai yra tikrai tokių neiškumų, kai atvejo vadybos principas negali būti automatiškai taikomas, kai buvo nustatytas smurtas prieš moterį. Šalia to yra ir kitų teisinių priemonių, dabar va, ir taupant laiką turbūt visų detaliai neišvardinsiu, bet jeigu komisijoje paruoštumėm na, tokį draftą protokolinio nutarimo, tai jau į tą tekstą būtų turbūt lengviau įdėti, plus noriu atkreipti dėmesį, kad Moterų Teisių įtvirtinimo asociacija atsiuntė labai konkretų raštą, kuriame yra sudėlioti irgi labai konkretus pasiūlymai, ką į ten reikėtų įdėti. Ir taip pat, vat, jeigu ir kitos komisijoje dalyvaujančios pašnekovės ir asmeniškai norėtų kažką tai papildyti, manau, kad tai yra labai gerai. Plius noriu atkreipti dėmesį, kad Žmogaus Teisų komiteto pirmininkas yra mūsų komisijos taip pat narys. Ir vėlgi savo ruoštų, na, gal netgi pastiprinta būtų, jeigu būtų dviguba pozicija, ar ne, savižudybių ir smurto prevencijos komisijos ir Žmogaus Teisų komiteto, nes tikriausiai visi sutarėme, kad smurto prieš moteris mastai yra dideli, jų įveikimui reikia specializuotų kompleksinių priemonių. Ir todėl, kodėl aš tai pakartoju, nes atleiskit, vat, posėdžio metu išjungus garsą dar atsiliepiau telefonu, žurnalistai klausė, o tai kodėl čia taip kalbat apie tą smurtą prieš moteris, nes vyriausybės programoje kalbama apie lygias galimybes ir kalbama apie visų rūšių smurto įveikimą, kas yra labai gerai, bet kaip rodo kitų šalių geroji praktika, smurto lyties pagrindų įveikimui reikalingas būtent specializuotas dėmesys, tai yra įvardijant, kad yra smurtas lyties pagrindu ir taikant specifines priemonės susijusios su lyčių lygybės užtikrinimu. Ne bendrai lygių galimybių, ne bendrai smurto, bet smurtas lyties pagrindu ir lyčių galimybių, lyčių lygybės, atsiprašau. Tai va, tai čia mano būtų tokie konkretūs pasiūlymai ir paskutinė pastaba, ką norėčiau pasiūlyti, kad jeigu galėtumėm, tada jau ką, kas liečia mūsų komisiją, į darbus įtraukti kaip tokią periodinę parlamentinę kontrolę, na, tarkim, kartą per pusmetį bent jau turėti posėdį, kurio metu mes galėtumėm įvertinti, kaip juda būtent, ar ne, vyriausybės ir Seimo darbai šioje srityje tiek teisėkuros klausimais, tiek įstatymų įgyvendinimo klausimais. Ir tada, man atrodo, tai jau yra toks gana geras konkretus planas. Bet gerai. Labai tikrai laukiu papildymų. Ne, tai labai gerai, puikus pasiūlymas. Ir tada išklausysime dar tik tai kitus Seimo narius, nes matau, yra Zenonas Streikus, Linas Šušnys, Tomas Vytautas Raskevičius. Dabar kokios dar nori pasisakyti, tai jeigu ir vėl Robertas matau, bet ta prasme, trumpai tada, jeigu toliau, tęsime. Tada, ponas Zenonai. Jo, laba diena. Aišku, dėkoju ir Andriui, ir visiems, kurie čia dalyvauja už diskusiją. Aš šiek tiek nesu toks visiškai šalininkas to, apie ką kalbam, todėl kad šalininkas to, kad apskritai Lietuvoje labai yra daug smurto, ne tik lyties pagrindų. Ir vieną problemą tik išskirtinę labai mes ką ir nuveiksim ir ką padarysim. Tuo labiau, kad vat ir komisaras paminėjo, kad iš tų net nužudimų 13 vyrų, 12 moterų. Tuo labiau, kad pastebiu aš kaip psichologas, kad smurtas, fizinis smurtas vis labiau persikelia į tą psichologinį smurtą, kur atpažinti lyties pagrindų gana sunku. Ir čia kartais net ir moteris būna vyraujančios smurtautojos, bent jau psichologiniai, sakysim, smurto srityje. Tai aš norėčiau tokius išskirti šios dienos pokalbėje du klausimus. Ar viskas padaryta, kad reiškia smurto aukos gautų pagalbą?
Mes liktai dalį ir aptarėm, ir vat, policijos komisaras labai aiškiai pasakė, kas daroma ir kas numatoma daryti. Yra daug padaryta, gal dar daugiau galima padaryti, bet svarbiausias klausimas, ką galima būtų padaryti, kad smurto neliktų, nes perkelimas santykių į teismus, arba, sakysim, į kalėjimą ar į baudimą nesprendžia šitos problemos. Ir todėl gal vienas mano pasiūlymas, sakysim, apskritai, kadangi santykiai pažliugia yra, tai, sakysim, šeimos, gal santykių konsultanto prieinamumas tom šeimos, kurios turi riziką ar polinkį smurtauti, ar nesantaika yra, nes šiuo metu Lietuvoje toks prieinamumas yra tikrai prastas. Pagaliau, sakysim, izoliacija, manau, tik tai išryškino, kad žmonių santykiai yra tokie, kad jie pereina į fizinį smurtą. Tai rodo, kad praktiškai ir psichologinis suderinamumas ir problemos ne izoliacija sukėlė, bet jos buvo ir sprendimas visiškai neadekvatus. Tai aš manau, kad šitą problemą reikėtų spręst, bet vien tik tai, kaip Dovilė siūlo, į lyties pagrindų smurtą neturėtumėm susismulkinti, nes šiek tiek nueitumėm mes į labai tokią ribotą problemų lauką. Ačiū labai. Gerai, kad turime komisijos skirtingus požiūrius, bet sakau, man atrodo, kaip ir Dovilė sakė, labai svarbu atsižvelgti į įrodymais grįstus dalykus, kad visgi 80% smurtą patirinčių yra moteris. Tai čia, bet gerai, čia šiuo atveju nepradėkime diskutuoti toliau. Tada Linas Ušnys, tikrai vat, turim puikų specialistą savo komisijoje. Linai, jūsų nuomonė. Aš daug žodžiauti nenoriu, nes iš tiesų tai aš turbūt 30 metų su to problemom sėdžiu ir jos vienokio ar kitokio formoje visą laiką egzistuoja. Tai jas mačiau nuo, kaip pasirinkau kelią vaikų psichiatro, tai nuo 90 turbūt kokių 4 metų, kaip juda, taip ir kaip tik vienokios problemos iškyla, kažkurios mažėja, kažkurios didėja. Tai akivaizdu, kad mes turim, aš iš karto Zenonui atsakau, kai ten pasakome mes tokius dalykus, kad reikėtų kažkokiams ten šeimoms konsultavimą vos ne prievartinį arba privalomą konsultavimą, sako šeimoms, kurios patiria smurtauja, tai aš galiu pasakyti, kad praktika rodo, kad tai neefektyvu, nes prievartinė konsultacija privaloma, vadinkit kaip norit, tai nėra efektyvas. Mes turime sudaryti šalyje sąlygas gauti. O žmonės, kurie čia netgi sėdi ir kurie dirba su organizacijom, jos nebejotinai tą darbą sėkmingai gali padaryti. Ir tik tai reikia, kad būtų ta erdvė ir galimybės tame dalyvauti šitiems žmonėms, kurie yra profesionalai, kurie žino problemą ir panašus dalykai. Mano yra vienas pagrindinių klausimų šiandien. Iš tiesų, taip, programa yra parašyta, jinai nekintama ir Dovilė labai puikiai žino, kaip Andrius Navickas ir sakė, kad tai yra žanras tam tikras, kuris nekeičiamas šiandien. Mes jį arba priimam, arba ne. Bet priemonių plane aš labiausiai kreipiuosi į tos žmonės, kurie čia šiandien svečiai, kaip Seimo nariam, jau dabar aš staiga suvokiu, kad aš kitoj bažnyčios pusėje esu. Ir turint galvoje, kad, pavyzdžiui, Dalia Puidokienė, tai iš viso net nedrįščiau pavadinti jūs, nes mes esam seniai pažįstami labai. Ir iš ties norėčiau iš visų išgirsti arba gauti į priemonių planą, ką konkrečiai turėtume atsižvelgti ir padaryti, kad kažkaip ta situacija keistųsi. Pažadų dalinti, kad mes viską padarysim, negaliu. Nes iš tiesų, jeigu, žinot, viską padarysim, tai reiškia, turėsim labai daug pinigų. O pinigų, aš tikrai žinau, kad sėdžiu sveikatos reikalų komitete, vien tik tai sveikatos reikalų komitete, šiandien svarstome 500 milijonų skylę ir bandome kažkokiu būdu ją sulopyti. Tai čia nebus taip paprasta, bet iš tiesų, jeigu mes turėsime iš jūsų pasiūlymus, konkrečius priemonių planui, tai tas, kas yra dalykų, kurių nereikalauja pinigų, o ten, kur reikalauja pinigų, reikės galvoti, iš kuriuos paimti. Tai mano tik tiek ir yra, kad nebūtų tuščias mūsų pasikalbėjimas apie tai, kad nu va, problema yra, nu va, yra, aš su tuo gyvenau 30 metų, kai kada nepavykdavo padaryti ir puikiai žinau, kaip funkcionuoja valstybė. Žinau, kad kai ką galima padaryti per švietimą ir kai kas keičiasi
10-15 metų, tą, ką šiandien pradėsim švietime ir jau pradėta kažkas tai daryti, tai mes pamatysime vaisius po 10-15 metų, tai šitie dalykai yra dalykai, kuriuos galim padaryti greitai. Tai tuos dalykus norėčiau išgirsti iš tų organizacijų, kurios šiandien kalba, gauti tuos 3-4 eilutes parašytas, vat mums reikia per ateinančius 4 metus to, ir mes tada tikrai galėtume, manau, pagalvoti priemonių planetą įtraukti. Tai taip matau savo vaidmenį ir matau taip šitoje komisijoje maždaug įsivaizdavimą, ką mes galime nuveikti. Ačiū. Ačiū labai, Linai. Čia kalbėjo Linas Rušnys ir dabar norėčiau dar žodžius suteikti dar vienam Seimo nariui, Tomui Vytautui Raskevičiui, nes matau ranką kelią. Tomui. Dėkoju, gerbiamas pirmininkė, už suteiktą žodį. Tai iš tikrųjų galbūt atliekdamas tas iš tikrųjų labai konstruktyvias mintis, kurias kolegos įsakė, galbūt tiesiog trumpai išreikščiu tokią nuoskaudą visiems girdint, kad ir man yra labai iš tikrųjų liūdna matyti, kad vyriausybės programoje apskritai mažai žmogaus teisų yra mažoka, o smurtas lyties pagrindu ir su tuo susijusi prevencija iš tikrųjų ten taip ir nepasirodė. Tai mes apsvarstėme vyriausybės programą ir šiandien žmogaus teisų komitete, pritariam programai, bet tikriausiai nebus netaktiškai iš mano pusės pristatant komiteto išvadą plenariniame posėdėje tvirtinant vyriausybės programą kreipti ir vyriausybės ir parlamentinės daugumos dėmesį į šią problematiką. O kalbant apie smurto artimojo aplinkoje arba smurto lyties pagrindų prevenciją, iš tikrųjų labai norėčiau paartinti gerbiamo Roberto Šarknicko išsakytai minčiai, kad prevenciją reikėtų įtinklinti bendruomenėse. Tai reiškia, kad mes galime įstatymų leidybos srityje veikti, vykdomosios valdžios srityje veikti, bet tol, kol bendruomenės nebus pakančios šiam reiškiniui, tol iš tikrųjų efektyvios prevencijos ir nebus. Ir čia visų galbūt susirinkusių dėmesį norėčiau atkreipti į šiuo metu lygių galimybių kontrolės tarnybos vykdomą iniciatyvą, kuriant reagavimo į smurto artimoje aplinkoje atveju algoritmus savivaldybėse. Tarnyba dirba su 3 konkrečiomis savivaldybėmis, man atrodo, tai yra Jonava, Ukmergė ir Utena. Ir jie taiko tą progresyvų modelį, kuris pasiteisino, kalbant apie savižudybių prevenciją ir reagavimą į tą reiškinį. Tai iš tikrųjų būtų įdomu išgirsti kažkokiam formate ar esant tinkamam laiku ir lygių galimybių kontrolės perspektyvą, kaip jiems sekasi tą daryti. O jeigu tai būtų laikoma gerąją praktiką, galbūt reikėtų pagalvoti, kaip mums būtų galima padirbėti, kad tuos bendruomeninio tarpžinybinio reagavimo algoritmus būtų galima įdiegti ne 3 pilotinėse, bet visose 6 savivaldybėse. Ačiū už suteiktą žodį. Ačiū, matau dar nori Jurgita Cinskinė, jeigu galima labai trumpai, nes aš norėjau tada formuluoti tam tikrus apibendrinimus. Taip. Ačiū labai. Iš tikrųjų, aš norėčiau replikuoti į tai, kad vis kyla ginčas dėl smurto lyties pagrindų. Iš tiesų, statistika ir rinkta ne momentinė, o 10 metų ir daugiau yra viena reikšmė. Absoliučiai didžioji nukentėjusių asmenų dalis yra moteris. Ir tai tikrai nėra problemos susiaurinimas, o yra tiesiog fakto konstatavimas, kokią mes turim šiandien situaciją Lietuvoje. Ir tikrai nereikia nuo šito fakto bandyti slėptis, nes dėl to jis niekur neišnyks. Daryti viską, tai tas pats, kas padaryti nieko. Tai va šitoje vietoje labai iš tiesų pritarčiau gerbiamo Linos Lušnio išsakytai minčiai. Kitas svarbus momentas. Bendro pagalbos centro atstovė kalba apie tai, kad skambučių skaičius auga. Mes visi kalbam apie tai, kad mūsų gaunamų pranešimų skaičius mažėja. Jeigu paimtumėm statistinę vėlgi analizę, tai akivaizdu, kad mes gaunam tik daugiausia iki 20% pranešimų nuo visų gautų bendro pagalbos centro, kas sudaro vos 1/5. Ir fiksuojam išskirtinai tik fizinio smurto atvejus. Visos kitos smurto rūšys kol kas lieka užrybyje. Tai yra visiškai nebaudžiami atvejai, tai yra tie žmonės, kurie kenčia smurtą ir negauna jokios apsaugos. Va šitoje vietoje mes labai ilgai kovojam dėl apsaugos nuo smurto orderio, kuris būtų taikomas, kai yra galimas smurto atvejis, kai nepakanka įrodymų pradėti iki teisminį tyrimą ir pritaikyti laikinas apsaugos priemonės. Nes šitie žmonės lieka neapsaugoti. Ir kitą kartą jie neberizikuoja kviestis pagalbos, todėl kad naudos iš to jie nesulaukia visiškai jokios. Ir visi bandymai šitai paneigti būtinybę būtent tokioms apsaugos priemonėms, tai iš tikrųjų yra žingsnis atgal.
Mes tiesiog bandom nuneigti situaciją, kuri yra šiai dienai. Ir tai nėra savivaldybės kažkurios tai išskirtinai situacija prasta. Tai yra visos Lietuvos situacija. Mes kalbam apie Lietuvą. Nėra savivaldybės, kurioje situacija išskirtinai bloga. Blogai jinai yra visoje Lietuvoje. Ir pirmiausia, mes turim suteikti apsaugą ir pagalbą. Prevencija labai svarbu. Bet šiai dienai mes turim gelbėti tai, kas iš tiesų dega. Reikia prevencijos ir jinai turi būti sisteminga. Ir jinai turi būti nuo pat mažų dienų. Bet mes kalbam apie tos žmonės, kurie jau dabar patiria, dabar kenčia. Ir jiems reikia pagalbos ir apsaugos dabar, šituo momentu. Ačiū labai. Ačiū labai, Jurgita, už jūsų pasisakymą. Pabandyčiau formuluoti tam tikrą apibendrinimą ir klausti kolegų, ar jie pritartų. Tai pirmiausia, supratau, kad mes vis tiek iš šito galime konstatuoti, kad nežinau kada, tikrai prisipažįstu, nežinau kada, bet būtinai turime surengti pokalbį apskritai apie seksualinę prievartą komisijoje ir to klausimų, ir tikrai Kurdalę Puidokienę kviestume ir kalbėtume atskirai, nes tai yra tema, kurią reikia kreipti žmonių dėmesį. Antras dalykas, tikrai pritariu, mes žmogaus teisų komitete, ką darome, mes darome vaiko teisų klausimais tą parlamentinę kontrolę. Aš manau, kad čia būtų labai gerai, kad mes darytume būtent smurto ir lyties atžvilgiu ar kaip tenai parlamentinė kontrolė, kad siūlė Dovilė, kad bent jau kartą per pusmetį pažiūrėtume, kiek nuėjome, kur nuėjome ir kur esame atsidūrę. Bet dabar, turbūt, trečias svarbiausias klausimas, tai aš čia, kadangi dalyvauju ir žmogaus teisų komiteto pirmininkas, tai aš siūlyčiau ar tai komisijai, ar tai kartu su žmogaus teisų komitetu, visgi bendradarbiaujant ir su šiandien dalyvaujančiais visais, kad nebūtinai posėdžio metu, bet mes imtume ir paprašytume iš visų atsiųsti pasiūlymus ir mes bendru kreipimusi kreiptumėmės į vyriausybę, kurioje nurodytume, kokių priemonių mes tikimės, kad jos atsiras būtent priemonių plane, nes tikrai galbūt yra toks paradoksas, kad tikrai gal tikėjomės iš vyriausybės programos daugiau, kad tai atlieps mūsų tai, ką mes norime matyti, arba mūsų, sakysime, prioritetus, bet tikrai vyriausybės programa buvo sudaryta per keletą dienų sumetant tokį suneštinį balių ir joje yra tik tai kryptis, kurias, na, mes pasinaudokime tomis kryptimis, kas yra. Ir aš manau, kad tikrai, kiek aš pažįstu ir ministrus, kiek aš pažįstu ir premjerą, jie tikrai labai jautriai reaguoja į šituos dalykus ir tikrai mes galime pasiūlyti savo tam tikrą darbotvarkę. Ir va čia vat Kalina siūlė, tikrai mes galim pagaliau padaryti ne tik tai, kad mūsų išklausytų, bet pagaliau kaip politikai imtis ir pasiūlyti darbotvarkę, kaip galima spręsti. Tai jeigu sutiktų, sakysime, vat ir komisijos nariai, ir tada vat galima, sakau, ar mes mūsų atskirai komisija, ar kartu su žmogaus teisų komitetu, aš siūlau tada vat per keletą savaičių, vat vis tiek atgavę visus pasiūlymus, diskutavę komisijos viduje, suformuoti vat, labai tokias vat, mūsų komisijos kreipimasis su labai aiškiu vat, veikos planu arba su kokius mes veikos priemonės norėtume matyti vyriausybės programoje. Ir čia vat, trečias būtų. O ketvirtas dalykas, tai aš dabar atsižvelgdamas į Jurgitos vat, paskutinį pasisakymą ir bandau suprasti, ar yra, nes mes kalbam apie prevenciją, mes kalbam apie ilgalaikius dalykus, ar yra ta, ką mes dabar, kaip politikai, turėtume labai greitai reaguoti, ta prasme, į kažkokiu tai dalykus, kaip sakoma, nes moteris kenčia čia ir dabar. Ta prasme, ar yra kažkokia tai priemonė, kurią mes turėtume priimti, nes aš iš komisaro kalbėjimo supratau, kad priemonės yra, na, pati situacija yra negera, bet, nu, vis tiek tvarkomasi kažkokiu taip naujų teisinių priemonių, tas orderis, kiek aš suprantu, jis jau yra dabar kaip kokioje situacijoje, ir suprantu, kad jis bus priimtas, ta prasme, man norėtųsi, kad irgi baigti, kad, nu, nepalikti, kad kažkada tai gesinsim tą gaisrą. Tai aš dabar čia šiek tiek Jurgitas iš karto trumpai noriu klausimo, Jurgitas. Iš tikrųjų, pirmas dalykas, tai vis dėlto yra vyriausybės programa, o jeigu jau tikrai jinai yra tokia nekoreguojama, tai tada priemonių planas. Nes tai, ką mes perskaitėm vyriausybės programoje, tai žinokit, įspūdis lieka vienareikšmis, kad smurtas apskritai išplauks į paraštės ir pradings tarp visų kitų socialinių problemų kažkur tarp vaikų, ar dar Dievas žino ko. Tai pavanokit, bet tai turi likti. Taip, bet tai... Šitas užtektų trečio, gerai, supratau.
O dabar tada matau, kad Ieva Urbanienė dabar vat, jau ranka kelia ir tada dar Dalia Puidokienė trumpai ir tada jau klausiu visų Seimo narių nuomonės trumpai. Taip, Ieva. Aš nežinau, gal aš per mažai smulkius dalykus užsiakcentavau. Sveiki visi, dar nesisveikinu, atsiprašau, bet Jurgitos Sinskienės įvardinta problematika, man atrodo, reikalauja greitos reakcijos. Ir aš kalbu apie apnakvindinimą ir apie slaugos paslaugas prieinamas senoliams. Ir man atrodo, mes čia per parlamentinę kontrolę galime užklausyti to pačio Sarmo ir kitų, kaip jie mato tų dalykų sprendimą. Mes, man atrodo, tikrai turime ko jau ko, bet pastatų tai turime ir vat kur galima būtų suteikti tas paslaugas ir kaip tada galima būtų greičiau na, reaguoti į tai, ko labiausiai trūksta šiandien dieną. Taip pat aš tokį pasiūlymą turėčiau, kad per parlamentinę kontrolę, per užklausą ir po to tą refleksiją pasidaryti ten už kažkiek tai laiko. Gerai, tai aš manau, kad tada jeigu, tada, aš nežinau, ar jie vardu Vilio, jūs padėtumėte mūsų gerai padėjėjai Rimantijai truputį pat suformuoti tą užklausą, tai mes tikrai galim tą užklausą padaryti, nes tai tikrai, man atrodo, tik papildo vienas kitą. Tai, o dabar norėčiau gerai dar Dalia Puidokienė, jeigu galima trumpai. Aš labai trumpai, jo, ačiū labai. Aš tik noriu pastebėti, kad labai būtų svarbu, jeigu jūs planuojate kažkokį sekantį posėdį dėl seksualinės prievartos klausimo, kad tame posėdyje tikrai dalyvautų sveikatos reikalų komitetas, ko gero čia Linas ir galbūt dar kažkas ir švietimo reikalų atstovai, nes aš manau, kad šitą klausimą ne vien tik tai prevencijos komisijos posėdžio kontekste reikėtų spręsti, bet truputėlį įtraukiant ir kitas iš kitų sričių atstovus. Tai mano tokia labai trumpa pastaba būtų. Visiškai nepažadu. Iš karto sakau, su komitetais yra taip sujungti, nebus taip paprasta. Čia jau būtų truputėlį perlinkimas, kad pažaduosi. Aš esu tas, kuris nežadu to, ko negaliu pasakyti, kad tai bus. Bet pabandyt galim. Iš tiesų bandyt galim. Bet tai yra praktikoje taikomi dalykai. Jie yra, aš manau, kad įmanomi padaryti. Aš dėl ko sakau, kad dėl datos negaliu pažadėti. Nes matote, greitai dabar baigėsi ta rudens sesija. Bet aš manau, kad sausį mes turėsime gerai padirbėti ir tada turėsim prioritetų susidėlioti. Ir man norėtųsi, kad tas svarstymas, jau ko aš ir sakiau, jis būtų rimtas, nebūtų taip, kad mes tik išklausom. Tai dėl to klausimą kažkokį, kad kažkas dalyvaus iš sveikatos apsaugos komiteto. Kaip Lina sako, tikrai dabar matote, bus pandemijos kontekstas, pinigų kontekstas ir sakyti, kad dabar suskirkite posėdį seksualinę, labai svarbus, bet dabar labai sudėtinga. Ta prasme, tikrai būtų nesėkinga pažadėti, kad dabar... Skiepai toliau dabar eina, žinokite, naujas, kas dabar eina? Visiškai rimtas. O aš tai tik tai noriu pasakyti, kad gal prie tų techninių mes daugiau negrįžtume. Tiek Linas dirba sveikatos reikalų komitete, tiek aš švietimo komitete. Ir aš manau, kad mes čia diskutavę pagrindinius dalykus, tikrai galėsim išnešti tas idėjas į komitetą ir tada tas energiją padaryti. Taip kad aš matau tą bendrą darbą, tik tai truputėlį kitų kampų. Gerai. Matau, kad Jūratė Šeduikienė, aš suprantu, kad jūs jau tikia, bet irgi labai trumpai tada, jeigu galima, tada, kad mes galėtume perinti prie to. Taip. Aš labai trumpai, aš noriu sureaguoti tai, ką pasakė Ieva. Tai yra apgyvendinimo paslaugų suteikimas smurto artimoje aplinkoje nukentėjusiems asmenims nėra tinkama priemonė. Žmogus nukentėjęs nuo smurto, jis turi teisę likti savo namuose. Iškeldintas turi būti smurtautojas ir jis turi būti pašalintas. Taip reikalingos tos paslauga apgyvendinimo, nes yra išskirtiniai atvejai. Pavyzdžiui, yra kaimiška vietovė, smurtautojas pasislepia nuo policijos ir auka jaučiasi nesaugi savo namuose. Taip, tokiu atveju jai reikalingas saugus gyvenamas būstas. Bet kitu atveju iš gyvenamosios vietos, nepriklausomai nuo nuosavybės tipo, turi būti pašalintas smurtautojas. Ačiū. Tai dabar dar... Labai pritariu, aš tik tai ką noriu pasakyti, kad aš apskritai dėl apnakvindinimo paslaugos kalbu, kad jinai būtų, nepaisant to, kuris iškeldinamas, ir aš tikrai jūsų pozicijai pritardama, noriu, nu, tiesiog gal dar su savo yra problematika, nes tikrai šitoj srity neturiu didelės darbo patirties.
Gerai, tai ačiū. Tai aš bandžiau suformuoti tris dalykus. Tai dėl pirmų dviejų, tai net manau, kad diktatoriškai galiu sakyti, kad tikrai viskas aišku, kad mes tikrai trauksim seksualinės prievartos klausimą kažkada tai komisijos svarstymą ir kad kas pusmetį tikrai galime daryti tą parlamentinę kontrolę. Dabar dėl to, ar pritartumėte komisijos nariai, nes gal čia ir nuomonės įsiskirtų, kad bet tikrai jūs suderinta su mumis tekstą, kad parengtume, vat, galiu koordinuoti tą parengimą, manau, kad tikrai Linas, Tomas Vytautas, Dovilė prisidės, kiti, Robertas prisidės vat, prie to tekstą, kuriame būtų pasiūlymai vyriausybės priemonių planui, kad tada mes vat, parengtume ir vat, jį teiktume greičiausiai tada nuo mūsų komisijos ar kažkaip tai vyriausybėje. Tada prašyčiau į jį atsiųsti visiems pasiūlymus vat, šiandien dalyvaujantiems žmonėms. Ar pritartumėte tokiam dalykui? Labai pritartume. Gerai, tai aš nežinau, tai matote taip, dar Dovilė tada... Nori... Atleiskite dar labai trumpai. Tiesiog prieš tai jau minėjo vat, kelios viešnios mūsų posėdžio, kad mediacijos įstatymo pataisos, kurios pagaliau įtvirtintų išimti, kad smurto artimoje aplinkoje atvejais neturi būti civilinėse ginčiuose taikoma privaloma mediacija, kad jos turi būti kuo greičiau priimtos. Ir va čia kaip tik, Andriau, kai klausiai, pas ką greičiausiai galėtų padaryti, tai čia ir yra tai. Nes lygiai prieš metus, pernai gruodžio 6, buvo joms pritarta po pateikimo, jos buvo paruoštos kartu su moterų organizacijomis. Ir deja, gerbiama kolegė Agnė Širinskienė metus marinavo Teisės ir Teisėtvarkos komitete, jos nebuvo svarstomos. Tai dabar rytoj jo pozicinė darbotvarkė, vėlgi, nu, jo pozicinė, bet vis tik tai manau, kad nu, turim gal kitokį jau požiūrį šiame Seime, jo pozicinė darbotvarkė, jos yra įtrauktos. Rytoj galime antrą balsavimą padaryti svarstymo metu ir gal duok dieve, netgi tada net ir be skubos tvarkos spėtumėm iki kalėdų ir priėmimą padaryti, tai nuo naujų metų nebesitęstų šitas košmaras. Aš tada tik tai pažadu, jeigu tik tikiuosi rytoj turėsiu galimybę per frakcijos posėdį paraginti mūsų frakcijos narius pritarti šitam įstatymo projektui, nes mes esame svarstę žmogaus teisių komitete ir man atrodo, kad tai yra labai natūralu, kad smurtautojas ir auka neturi šiuo atveju per prievartą būti tartis tokiai situacijai. Bet o kaip kiti balsuos, tai čia aišku kitų reikalas. Tai dėl šito įstatymo tai dėkui. Gerai, tai tada vis tiek labai ačiū, ačiū už kantrybę, ačiū už tai, kad dalyvautų. Mes dar tada Seimo nariai, gal tada trumpai dar likime kokį 10 minučių ir tada pabaigsime posėdį tada. Ačiū. Tai gerai, tai tada jūs, aišku, nieko čia srapto, tai galite tik klausytis, tai viskas gerai. Tai kiti mūsų klausimai, tada tai kitas klausimas yra susijęs su komisijos prioritetais ir aš suprantu, kad tai vėlgi klausimas, kurį reiktų turbūt svarstyti daug plačiau, labai norėtųsi, kad jūs kiekvienas dar parašytumėte ir vienas iš tokių darbo kaip sakyti, dalykų, kur mes galėtume, kad galbūt labiau ir pažinti ir tos prioritetus truputį išsigryninti. Tai čia buvo vat, ir gerbiamos mūsų Rimantės pasiūlymas, kad surenkti ir tokius vat, neformalius posėdžius, jie gali būti neilgi, jie tikrai nėra privalomi, bet tokius pasikalbėjimus, kur aš tada, tada atsiųstų kodus pirmadienį, pavyzdžiui, geriant kavą, bent jau kas galite, arbatą 10 valandą, galim laiką pasitikslinti, paprasčiausiai apsitarti, vat, ir tada ir kito posėdžio dalykus, ką mes norime, ką kitur padaryti. Nu, grinai tokius, nes dabar mes gyvename pandeminėmis sąlygomis, kitomis sąlygomis Seime galima buvo žymiai lengviau prieiti pasikalbėti. Dabar kažkaip tai nelabai tenai prieis ir pasikalbėsi ir dar mūsų, kai ten įstatė tuos vat, aptvarus. Tai visas yra, tai kad kas norėtų, grinai, aš džiaugau, kad jie varašė, kad tai yra, kad tai įvestumė darbotvarkę, tai gali būti, bet buvo tokie dalykas, kad to nereiktų galbūt tada be kažkokios tai viešos transliacijos, nu, gali matyti, nu, kiekvienas, kas prisijungęs, bet nes tada, kad galima būtų tada pasikalbėti, kad nebūtų transliuojama ten viešai, nes kai kurie žmonės, nu, gali tada netiek. Ir kad nebūtų tokios, aš neturiu tokios galimybės prievartą sakyti, kad čia, o jūs eikite čia. Čia yra tokia kaip pagalbinė priemonė, kuri mums galėtų būti padėti, taip, nu, ir labiau susipažinti, ir labiau formuluoti ten tą toliau vat, mūsų bendrą darbą. Tai čia ir sakau,
kalbant apie kitą posėdį, dabar konkrečiai apie kitą trečiadienį, yra du klausimai, kurie jau yra tokie tarsi numatyti. Tai dabar vat, irgi norėčiau su jumis pasidalinti. Čia ypač matau, kad ir Jurgitas Sijoninė, ir Linas Užtema nuomonė labai būtų svarbi, bet man atrodo, Linas gal jau ir atsijungia. Bet į mane kreipėsi nemažai psichiatrų. Ir dėl to, kad jie truputį išsigandę buvo dėl Aurelijaus Verygos nutarimo, kuris buvo šiaip taip turi tarsi ir prasme, bet turi ir kitą pusę. Tai yra dėl psichotroninių vaistų išrašymo. Jie paprasčiausiai yra, čia buvo yra noras, kad visi vaistai būtų išrašomi tik tai elektroniniu būdu. Ta prasme, kad nebeliktų papirinių receptų, tai yra vienas dalykas, kad nebūtų galbūt ir piktnaudžiavimo, būtų galimybė geriau juos koordinuoti, bet psichiatrai atkreipė į kitą pusę ir vat, jie norėtų pakalbėti apie tai ir posėdėje, kad dėl žmogaus teisių pažeidimo ir dėl tam tikro dalyko, kad kol yra psichinės lygos stigmatizuojamos. Ir kad tai gali daug žmonių atbaigyti nuo kreipimos į psichiatrus, kurie dabar kreipiasi, kad jiems vaistai yra išrašomi ir būna tokiu atveju, kad kai išrašom, jeigu vaistas būtų išrašomas per e-sveikatą, tai tą vaisto išrašymą matytų daugelis kitų gydytojų ir tada atsirastų vat, su tuo privatumu. Dar žinome, yra profesijos, kurie irgi turi keistus apribojimus, kad jeigu tu gydysi nuo depresijos, tu nepateksi. Paprasčiausiai juos kreipiasi jau išsigandę pacientai, kurie na, išsigando dėl savo privatumo. Ir yra psichiatrai, mums norėtų ateiti ir pakalbėti, sako, aš neturiu kažkokios tai vienos aiškios nuomonės, bet kitą trečiadienį norėtų truputį papasakoti, kodėl jiems atrodo, kad tas įstatymas dar galėtų būti truputį pavėlintas. Pradžioje dar tiesa buvo sakyta, kad čia bus tik tai išrašomi šitie neuroleptikai, nu, prie kurių ten daugiau labiau galima greičiau priprasti, bet kažkaip tai atrodo dabar tame pačiame įstatyme yra visi psichotropiniai vaistai ir jie visi, ir net nėra tokio prieštaravimo medikų didelio, kad jie būtų elektroniniu būdu, bet tada reiktų atrasti visgi pakankamai saugę anonimiškumą garantuojančią vat, na, būdą išrašyti, ne, o ne per e-sveikatos sistemą, kur ten, kaip jau sako, ginekologas arba laringologas arba dar kažkas, tai gali matyti visus tuos išrašytus vaistus, arba vaistininkas pradeda komentuoti, jūs turbūt sergat šizofreniją ar dar kažkuo, tai tenai viskas yra. Tai čia vienas tų klausimų, kurį norėčiau posėdį. Kitas klausimas, kitame posėdėje iš jaunimo linijos ateitų žmonės ir truputį papasakotų apie priemonės, kurias jie vat, arba apie savižudybių prevencijos dalykus. Ir dabar kaip yra su, čia jie tokius turi parengę tokį savo pristatymą, jie darė tokius mokymus ir arba tokius vat, pokalbius ir va čia vat, mūsų irgi Raminta ir Imantė yra susitarusi, kad jie galėtų ateiti mums ir vat, komitetui grinai vat, pakalbį, truputį pristatyti situaciją, kas yra susijusi su grinai savižudybių prevencija. Jeigu mes norėtume kažką tai dar čia pasikviesti, tai visiškai galime. Bet čia vat, kalbu apie kito trečiadienio posėdį. Tikiuosi, kad tai yra du po pusvalandį gabaliukai būtų. Tikrai gal valandą mes spėtume, nes tikrai visi labai yra dabar užsiemi ir šiandien atsiprašau, bet toks klausimas buvo, negalėjome kažkaip tai jį išspręsti greičiau. Tai čia va tiek, kad daugiau iš manęs matau Zenonas ranką kelią. Jo, tai labai pritariu dėl pirmadienio, dėl pasitarimo, tik pirmadienis netinka tiem, kurie yra vienmandatininkai. Tai, nes pirmadienį būtent reiškia prieimimas žmonių vyksta mums. Tai va, jeigu, tarkim, trečiadienį iš ryto nuo 9 valandų prieš posėdį ar kažkaip kitaip, ar, bet trečiadienis ir penktadienis, pirmadienis ir penktadienį netinka. Ir mandatininkam, bet čia nieko tokio, galit be manęs, aišku. Pirmadienį jūs nuo kada turit prieimimus? Pirmadieniais ir penktadieniais. Pirmadienį. Tai nes čia yra elektroninių būdų, tai prieš priėmimą, jeigu susigertumėte kavos arba arbatos pusvalandį, tai galima pankstinti. Jo, tiesiog nebūnu Vilniuje pirmadienį. Tai nereikia būti Vilniuje. Tai, tai a, a, tada gerai, gerai. Matau, aišku, aš, nuotolinis man nėra labai malonus bendravimas arbatos gėrimas. Bet viskas tvarkoja. Sutinku, aš tas pakeisiu tvarkarastį savo tada, gerai. Ir aš vis tiek pirmininkai grįžtų prie to savo siūlymo, kad gal darom oficialius pasitarimus, tik nedarom posėdžių su transliacija. Tiesiog, kad nu, paprasčiau tą darbotvarkę planuotis, nes
Nu, žinot, įsirašyti, dabar kai viską deklaruoju, turim įsirašyti kavos pagerimą su komisijos nariais kažkaip. Ne, tai galite susitikimą, taip galite, jeigu deklaruot gerai, deklaruot galim po taip pasitarimą. Taip tikrai kaip pasitarimus, tai aš tai, šiaip turėjau vienį, kaip ir net ir psichoterapeutai dabar patarė, sako, jūs sako, jeigu jūs negalite susitikti, jūs sako, susitikite, kavą galima gerti dabar ir virtualiai kartais yra paprasčiausiai. Nusirim, kad aš, nu, mes patys išeitame iš tos tam tikro irgi streso įtampos, kurio yra labai daug. Gerai, pabandysime pirmadienį kaip išėjus, kaip išvykti. Šiandien Jurgita Sijoninė visai katilėjo, labai jos balsas gražus, norėčiau išgirsti kažką taip panai. Ačiū pirmininkė. Labai bandau suprasti komisijos funkcijas ir labai viską įdėmiai klausausi, jau supratau savo užduotį kitai savaitei, išsiaiškinti dėl motyvus ir dėl psichotropinių vaistų išrašymo. Teisinius argumentus, tai šitą viską susidėjau ir viskas. Ne, Jurgita, matote, komisija iš tikrųjų yra labai keistas žanras. Komitetas yra aiškesnis žanras, kuris svarsto įstatymų projektus. Komisija yra daugiau, aišku, viena vertus yra galbūt mažiau įgaliojimų, mažiau gal tokio bet svorio, bet yra daugiau vietos kūrybai, kad mes galime, galime patys padaryti, ką norime, tam tikrą prasme, vat, ir kodėl vat, ir tie pirmadienį sumanyti, kad labai norėtųsi, kad kiekvienas iš mūsų turime labai gražių sumanimų ar labai gražių talentų. Vat, komisija tai yra ta vieta, kur galima paprasčiausiai panaudoti, kad kiekvienas, vat, nu, kad kiekvienas kažką prie to prisidėtų, kiti galėtų tai vat, paremti. Ir aš manau, tik tai tam reikia, kad nu, vat, mes kažkaip tai bendrai galėtume vat, dirbti. Tai čia truputį susiderinti, nes taip žanras tikrai yra labai neaiškus komisijos, nes jis gali toks būti. Gerai, tai aš tikrai jau nebenoriu, kad suteiksime žodį dabar Rimantei Kniukštienei baigiant, kuri va, šypsos ir mūsų visus va, yra geroji fėja mūsų, o po to tada jau tikrai šiandien baigim ir tada susitiksime va, dar pirmadienį. Galėsim. Rimantė. Sveiki visi, su kuo dar nesisveikinau šiandieną. Labai džiaugiuosi matydama ir labai gaila, kad negaliu su jumis kiekvieno asmeniškai pabendrauti, bet manau, mes susitiksime ir susitarsime, kaip dirbsime kartu, ko jūs iš manęs tikitės, ko aš galiu padėti ir kad mūsų tas darbas bus produktyvus. Tik tiek trumpai. Gerai, tai dabar ir man tai tikiuosi, kad jūs kodus prisijungimo pirmadienį atsiusite, bet kas galėsim pasibendravimo, tada trečiadienį, jeigu jūs turite klausimų, kuriuos norėtumėte ar įtraukti į darbo atvarkę. Kitas dalykas, kaip ir šiandien kalbėjom, jeigu yra klausimų ir vyriausybės priemonių planai, tikrai pabandykime tai realizuoti, pabandykime kažką tai sudėlioti ir kad tai būtų kad galėtume priversti vyriausybę dirbti taip, kaip norėtume, kaip žmonės norėtų. Gerai, tai šiandien turbūt tiek, atsiprašau, kad posėdis išėjo ilgas, žinau, kad čia ne po vieno posėdžio dar turėsite darbų, tai baigiame gruodžio 8 dienos, jeigu aš atsimenu teisingai, smurto ir savižudybių prevencijos komisijos posėdį, ar šiandien 8. 9. Baigiame gruodžio 9 dienos smurto ir savižudybių komisijos posėdį ir iki kito susitikimo, kitas oficialus posėdis numatytas gruodžio 16 dieną 13 valandą. Ačiū labai.